Gerbiami kolegos, aš norėčiau dar kartą kreiptis iš tikrųjų į Seimo narius, kuriem ne tas pats, kokia yra šitos valstybės reputacija. Todėl, kad toks projektas, kokį pasiūlė Seimo narys ir šitaip entuziastingai remia visą jo frakciją, aš nepamenu, kad kada nors šita frakcija kokį nors projektą šitaip entuziastingai būtų rėmusi. Šitoksai siūlymas yra naudingas Rusijos FSB. Būtent Kremliaus FSB nori atkeršyti žmonėms, kurie atėjo pareikšti lojalumo šitai valstybei, prisipažino ir pateikė metodus, kokiais metodais KGB juos verbuodavo. Neturėdami viso sąrašo žmonių, kurie prisipažino, jie kaip tik negali tų žmonių šantažuoti. Ir šito FSB siekė nuosekliai nuo pat įstatymo priėmimo prieš 20 metus. Tai todėl žmogaus, kuris pateikė šitą projektą, tas pateikimas rodo jo paties interesą padėti FSB. Tai užuot pats registravęs šitą projektą savo pavardę, jis geriau pateiktų pavardę to FSB pareigūno, kuris jam tą įstatymą parengė ir kuris jam nurodė tą iniciatyvą pateikti. Todėl, gerbiami kolegos, visi, kurie balsuosit už šitą projektą, reiškia, kad jūs padėsit Kremliaus specialiosiom tarnybom atkeršyti žmonėm, kurie yra lojalūs Lietuvai ir padėti jiems šantažuoti žmonės. Ačiū. Tras Gražulis. Taip, gerbiami Seimo nariai, man iš tikro, kodėl taip bijoma net pateikti šitą įstatymą ir kiek yra tokių valstybių, kur taip jau tikrai stropiai saugotų tuos asmenys, kurie prisipažino. Kas gali garantuoti, kad prisipažinę asmenys ir toliau nedirba? Kas gali garantuoti, kad prisipažinti tą patį FSB nurodė? Kas gali šitą duoti garantiją? Kitas dalykas, po pateikimo, aš manau, būtina pritarti, po to diskutuoti. Antras dalykas, lyg tai įstatymai numatyta, kad jeigu asmuo užima atsakingas pareigas, eina kandidatų į Seimą, į prezidentus ir panašiai, teisėjus renkamas, jis yra išviešinamas. Bet man atrodo, kad komisijai jokių sankcijų nėra, jeigu jinai neišviešina. Ir galbūt čia kažkas slepiasi, labai rimta kažkokia žuvelė, kuri neprisipažino, komisija taip pat ją saugo ir dėl to konservatoriai taip nesunerime ir atėjo visi į Seimo plenarinių posėdžių salę. Man kažkas tai čia įdomaus, kad nuo ryto iki vakaro tiek Anišauskas, tiek pats Gabrielis Landsbergis vaikščiojo su visais Seimo nariais ir kalbėjo, kad nebūtų net pateiktas šitas įstatymas. Todėl aš manau, po pateikimo mes priimkim, pritarkim pateikimui, o po to kalbėkim. Kitų šalių, tai kaip aš minėjau, pristatėme Estiją, atliko liustraciją ir jokių pasiekmių nebuvo. Antra, vėl čia ne mano nuomonė, o labai daug ir politikų, ir buvusių VSD darbuotojų nuomonė, kad liustracija, aišku, turėjo būti atlikta iš karto po nepriklausomybės paskelbimo. Ir kad šitie dokumentai turėtų būti prieinami visiems žurnalistams, kas netingi, tegul ten krapštosi, ieško kompromituojant medžiagos ir kad ir tada tikrai nebūtų tokių problemų. O kas liečia dešinės pusės, na, aš nenoriu jokių įtarimų, bet jeigu pagal gerbiamos Juknevičienės logika, tai priešinasi todėl, kad turbūt galbūt dirba Kremliaus naudai. Klausia Rasa Juknevičienė, prašom. Pranešėjau ir gerbiami kolegos. Aš dabar pacituosiu vakar dienos Valstybės saugumo departamento Nacionalinio saugumo gynybos komitetui atsiųstos išvados sakinį. Paviešinus asmenų, prisipažinusius slapta bendradarbiavus su buvusios SSRS specialiosiomis tarnybomis duomenis, Rusijos žvalgybos ir saugumo tarnyboms taptų žinoma, kurie asmenys neprisipažino ir dėl to yra pažeidžiami, gali būti šantažuojami ir verbuojami šiuo pagrindu. Tokia situacija galėtų sukelti itin didelę žalą Lietuvos valstybės interesams. Gerbiamas pranešėjau, tiksliau negerbiamas,
kodėl jūs darote žalą Lietuvos valstybės interesams. Ir ar nesiruošiate dabar toj pat palikti tribūnos, atsiprašyti visų, sėsti į savo vietą, o gal net atsistatydinti iš Seimo? Pirmiausia, gerbimo Rasa, kaip aš sakiau, aš iš karto atsakysiu jūsų klausimą. Norėčiau pats matyti VSD vadovo šitą raštą, bet aš jums šiandien pristatinėjau, pateikiau VSD vadovo Jauniškio atsakymus į tos klausimus. Tai jis, kur paminėjo, kad būtent įslaptinimas ir būtent tie net, kurie iliustravosi, yra Rusijos žvalgybos šantažo objektų. Tai aš taip tikrai nieko prieš, jeigu čia ateis VSD vadovas ir atsakys į mūsų klausimą. Mes už viešumą, mes už skaidrumą, mes norim priimti tam tikrus sprendimus. O aš iš jūsų gerbiamoje Rasa laukiu tos informacijos, kad man praeitą posėdį pasakėt, kad tą įstatymų projektą padėjo ruošti Rusijos ambasada, tai norėčiau išgirti, kada, kas man padėjo ir arba atsiprašyti, kad tai buvo netiesa, kad jūs tiesiog mokat labai kurti pasakas. Ačiū. Ačiū pirmininkė, aš primenu prašymą praėjusiame posėdėje nuskambėjusi, kad konservatoriai gražintų visas iš KGB archyvo pavogtas bylas ir baigtų šantažuoti Lietuvos visuomenę.